Brangūs draugai, kaip žinia, Panevėžio mieste mes įkūrėme labdaros paramos fondą Vilties arka. Šios organizacijos tikslas įkurti vaikų dienos centrą Panevėžyje ir dirbti su socialinės atskirties šeimomis, tai yra su vaikais, užtikrinti jų užimtumą, padėti ruošti namų darbus, dėkti socialinius įgūdžius ir taip toliau. Mes džiaugiamės, kad miesto valdžia palaiko šią iniciatyvą. Mes įsikūrėme labai savalaikiai ir atliepėme į esamą poreikį mūsų mieste. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija taip pat paremė mūsų iniciatyvą ir parems mūsų darbą, mūsų veiklas. Šiandienai mes susidurime su iššūkiu, mums reikia iki galo įrengti patalpas, kurias mes įsigijome Staniūnų gatvėje. Dėl to kreipiamės jūs, geros valios žmonės, mūsų draugai, pažįstami. Jeigu turite noro, jeigu turite troškimo, padėkite mums įsikurti, būkite dalininkai šio darbo, prisidėkime prie miesto kūrimo socialinių problemų sprendimo. Daugiau informacijos rasite šio video gale. Noriu padėkoti visiems, kurie mus palaiko, kurie mus supranta, kurie mus įkvepia, kurie yra su mumis. Ačiū Jums už Jūsų darbą, už Jūsų dosnumą, už Jūsų paramą.